Na ką, svečiu, visi smisengs, aš mušku visą ir šiandien pasodą mes esam ant Ulburgo. Tva, ir šiandieną mes, žinokit, gaudysim ungurius. Taip, gaudysim ungurius po daug, daug laiko. Labai senai nesu padaręs ungurių video. Tva, esam šiandieną, matot, Ulburgė, 12 lygio žemėlapyje, 36-29 koordinatės. Žemėlapyje tai yra E7, kai matot, klipsas yra 6 metrai. Metatis tiesiog va tiesiai, va čia va. Jo. Gaurisim su S1 dydžio kabliuku, Pieces of Fish naudosiu, tai va šitą. Naudosiu puvą šį kartą, galit pasiversti puvą tiesiog šitą į grombeitą. Tiek, kas norit. Tai va. Štai, tada naudosiu 20 gramų sinkerį ir kaip ir viskas. Tai va, tą patį naudosim visų kitų meškirų, kaip matot. Ir jo, mes žodžiu bandysim šiandien pasigauti ungurių. Praeitą naktį sėdėjau vieną, buvau pagavęs nemarkerinį ungurį ir pagau vieną 3 kg ungurį. Tai visai skaičiu neblogai pasigavę buvo. Ir unguriam geriausias oras yra, kai yra šalta. Tai va, 14, 13, 15 yra labai labai geri orai kol kas. 19, čia jau bus nieko gero. Mažai šansų ungurį pagauti ir taip toliau. Unguriam geriausia kuo šalčiau. Tai va, vien žodžiu, bent jau vataimo. Kimba tie ungurai. Štai turime pirmą žuvę, čia yra antros meškerės, prasuko biškį. Štai mūsų pirmas iš šiandienos epizodo ungurys, gerai. Nu va, kilas 747 tūkstančiai XP. XP tikrai labai labai geras, štai kaip matot, man tinka. Gerai, štai užsimetam, bam, štai, užsimetę esam, gerai. Nu va, sakyčiau, kol kas startas neblogas, jau turim čia atmarkerinį ungurį, trofėjus yra 4 kg. Jo. Ir geriausiai ungurai, žinokit, kimba nuo 8 vakaro, kimba iki 6 ryto. Dažniausiai kartais pasitaiko ar biški vėliau netgi, ryte anksčiau pasitaiko. Pavyzdžiui, kokio 8 netgi, kartais būna 11 netgi pasitaiko ungurys, bet čia jau palyginus retkarčiais. Čia jau retas atvejis, kad tada pasigaus vienam žodžiu. O ungurai dažniausiai šiaip išlenda pačiom vidury nakties, va, pavyzdžiui, 12 valandą. Va, kaip dabar pagavom, šitas kelinda čia buvo pagautas. Nu va, beveik 12 valandą. Tai va. Tokiu maždaug laiku jie išlenda, pradeda kepti. Taip toliau ryte irgi būna pasitaiko jų nemažai. Kartais iš viso būna visiškai naktai nekimba, bam, ryte pradeda kepti. Tai va, ir žodžiu, jie tokia nenuspėjama žuvis yra kaip ir tie ungurai. Nesuprasi, jie naktį keps, ar jie keps ryte. Tai va, aišku, pasitaiko, žinokit, kartais ir vėgėlių. Nes žino, vėglės irgi mėgsta Pieces of Fish, kai matome, netgi va čia yra 3 trofėjai pagauti Ulburge. Irgi visi Pieces of Fish, vaduonai krolerio, pagrindinių ungurių masalo. Nu va, štai turim žuvį, man antros meškerės ir čia yra ungurys. Dar vienas ungurys, mūsų antras iš šį epizodą. Neblogas. Aišku, ne chat markeris, bet nieko nepadarysi, 581 gramas, 6000 XP. XP tikrai žinokit neblogas, kai matot. Šungurų. Tai va. Ir savaro, žinokit, jų nelabai pasimoka gaudyti, ypač jeigu esat mažo lygio žaidėjas. Daug su jais, žinokit, neuždirbsit, nes, nu, sako, jie gan reta žuvis palyginus yra. Tai va. Daug nepasigauna, trofėjus apie 300 moka. Mačiau, kavinė yra orderis 4 kilų, lygiai trofėjus reikia apie 500 eurų. Tai va, jeigu pasigausi trofėjų, tikrai pasiseks, bet aišku va. Jeigu norit gauti ungurius, patarčiau, žinokit, eiti tada, kai bus šaltesnės dienos, va tada ir bandyti juos gauti. Nu, štai turim pirmos meškerės ir čia yra, kai matot, nu, dar vienas ungurys. Kyla 700. Nu, okei, gražus, gražus. Kai matot, 46 tūkstančiai dar XP. Tikrai labai nice. Nu, va, štai vėl užveičiam meškerę. Jau panašaus dydžio palyginu šitos du pagavom. Tikrai neblogai, kol kas 10 minučių, 3 ungurai. Tai va, štai kaip vien žodžiu viena naktis ungurių atrodo. Štai kiek maždaug pasigaunat. Tai va, praeitą naktį iš viso vieną ungurį pagau, vienas buvo nedidukas, tai paleidau, bet iš tų didesnių tai tik vieną turėjau markerių. O šią naktį visai neblogai sakyčiau, pasigavom visus 3 ungurius, kai matot, visi 3 markeriai, 2 chat markeriai. Aišku, pasigau tą dieną biškį didesnį, 3 kg, bet vis tiek skaičiu visai neblogai. Pasitaiko, žinok, dienos metu nepatarčiau jos bijot, nes pasitaiko nemažai Chinese Leaperių, kai matot, ratanų. Tai va. Nu va, štai turim ant pirmos meškerės. Dar vienas ungurys, ketvirtas per vieną naktį. Tikrai labai neblogai, 809 gramai, 44 cm, 8,6 tūkstančių XP. 4 ungurai per vieną naktį. Čia yra, žinokit, labai geras rezultatas. Pasitaikė šį kartą.
Na, pabandysiu dar kitą naktį pažiūrėti, kai bus 13 dabar šilumos, kaip matot, ir galvoju, galbūt dar 15. Išbandysim ir pasižiūrėsim, kaip čia bus. Ką tai kibo? Ungurys. Mačiau, kad ungurys ant... Čia buvo išlindęs paviršiui. Iškėlė savo veidą. Mačiau jį. Ant trečios meškerės ir paliko. Ungurys neblogas. Bangos tokios nuėjo. Ungurys dingo. Supratau. Jo, visiškai nieko nėra. Nu, nežinau, dar biškį palauksiu. O, žiūrėkit, kibino kaip. Blogų momentų pajudinau meškerę. Dar man rodos paliko. Jo, viskas palikta. Negerai. Čia gal irgi unguris buvo gan agresyviai kibo. Ant trečios meškės tai tikrai žinau, kad ungurį triauti. Būtų buvęs penktas mūsų ungurys, bet... Pakibo ir palikom. Pirmos neįsivaizduoju, ar ten ungurys, ar kažkas kito, bet... Kažkas matė. Kaip ir nebeslaukiu jau kibimo. Tai va, eisiu, manau, parsiduosim tiesiog žuvį, pasižiūrėsim, kiek visirbom. Silveriugo, taip toliau. Tai va, čia palyginu, šitas spotas yra prie pat spono, kas yra visai neblogas dalykas, tai nereikia labai toli mum ten niekur eiti. Štai. Gerai. Esam, va, iš karto jau prie pat spono. Na, va, tiesiog į dešinę pasuksim ir viskas esam, galima sakyti, spone. Tai va, pasižiūrėsim, kiek uždirbom silverio, taip toliau galbūt koks kafe orderis bus, nors pei nelabai aš ten ką turėsiu, nes vis tiek, nu, įlų tik tai trofėjai būna. Galėtų padaryti, kad kokie nuo kilo 200 markerio, kokio reiktų čia at, nu, va, tokiu biškį kafe orderį įdomesniu. Nes, nu, palyginus biškį galėtų geresnius duoti, nes, pavyzdžiui, tokį burbotą pagaut, Ulburgė čia nėra labai lengva. Tai va. Kavinėje kaip ir turim Chinese Clipperius, bet, nu, man rodo, aš čia sudėjus iš jų daugiau uždirbtume. Tai va, bet gerai. Štai, šitą žuvisą čia parsiduosiu ir per naktį užsidirbom, žinokit, 82 silverą. Tai kaip ungurių žvejybui, sakyčiau, nu, čia pagrindinis dalykas, kiek maždaug uždirbsiu per naktį. Aišku, ne visada taip, kartais iš viso pagausit vieną ungurį, kartais iš viso ungurį nepagausit. Galbūt kada iš viso pagausit daug daugiau ungurį negu aš pagau, ar galbūt netgi trofejų pasigausit. O galbūt, jeigu busit labai sėkmingas, pagausit blutegą. Blutegas yra tikrai labai labai retas ungurių, bet jo. Ulburgė turi pasigavęs aš trofejų ungurio. Štai, kiek aš yra mano 4,8 kg, jinai krolerio. Tai jo, mat, visai neblogas, toksai sakyčiau ungurys. Tai jo. Turiu dar valkovę, žinokit, irgi 3 ungurio trofėjus, jo, bet va, pagrindinį matot, kiek silverio davė, čia chat markeriai, tai va, chat markeris nuo 1,2 kg, štai kiek tie 2 davė, o šitie paprasti markeriai, matot, nu, duoda pinigėlius, bet tokius nedidelį už silverį, kai matot. Na, uždirbam 80 silverio, štai, parsiduoti galim dabar, buvo pasidaręs, nereiks daugiau darytis, eisiu atgal į spotą, ir bandysiu vien žodžiu žvėjo dar kitą naktį ir pasižiūrėsim, man žodžiu, ką pasigausiu. Na, galbūt ir pasakys trofėjus, galbūt visiškai nieko nepagausit, nieks nežino. Ja, šitas žaidimas galima sakyti yra nenuspėjimas. Na, eisiu dabar va į spotą. Ir jo. Ja, manau, buvo iš tam epizodui galbūt netgi tiek šį kartą biškį trumpesnis epizodas, nes ungurius vis tiek daug sunkiau yra susižvejot. Ja. Jeigu norėtumėte žvilgti daugiau pamatyti ungurių žvejybos, taip toliau galite parašyti komentarus. Galbūt ir padarysim, pasižiūrėsim. Aišku, čia reikia pataikyti dar rašim fishingą ant orų. Kaip orai kokie, nes, nu, aišku, jeigu bus ten šilta, per ungurį pagaut čia bus labai labai sunku. Jo. Šitas įsitrauksiu. Visiek dieną nežvėjosiu, veltui Chinese Clipperiai. Mano mėsą valgys šitos, va, fish pieces of fish ir viskas. Tai va, jau geriau tiesiog pralauksiu ir viskas. Tai va, manau, buvo šitam epizodui tiek, tai va, labai ačiū visiems, kad žiūrėjot, mums buvo miškutis. Nepamirštamas pausti like, subscribe mygtuką ir sutiksim kitam epizodui. Iki.